Labą dieną, draugai, sveiki. Atėjo žiema, rodykit, kaip balta visur. Ar žinot, ką atvykom šiandien daryti? Matot, aviečių stebai, miško aviečių stebai. Kur geriausia rinkti miško aviečių stiebus? Geriausia rinkti toli nuo kelių, miškuose, pamiškėse, kirtimuose. Tai va, žiūrėkit, kaip kerpam aviečių stiebus. Kirpkite tik šių metų, ta prasme praeitų, nekirpkite dviejų metų, nes jos jau yra išdžiuvę, senos ir visai nenaudingos. Ta aviečių stiebų arbata yra labai naudinga, turi labai daug gerų savybių, įdomųjų, turi labai daug vitaminų, tai labai padeda nuo peršalimo, nuo įvairiausių infekcijų. Tai va, draugai, žiūrėkit, kaip kerpam, ar matot, 1, 2, 3, ir taip nuvykę į mišką galima prisipjauti puikių aviečių stiebų. O kaip juos džiaviname, tai žinokit, supjausto mažais gabaliukais, sukarpam, va, tai va, matot. Ir galima labai puikiai orkaitė jungus ventiliatorių išdžiavinti tiesiog per dieną. Tai va, draugai, tokia žinutė, gražios žiemos, geros nuotaikos, stiprios sveikatos ir viso geriausio. Iki!